trečios rungtynės, nu, gal netgi pirmos rungtynės, kai žaidėm su Šiauliais, dar tos buvo 23 klaidos, tai nurašėm ant tų klaidų labai čia, nepataikėm, bet realiai trečios rungtynės mes, sakau, pataikom apie 60 taškų. Jau pradedam nuo to, apie gynimą paskui šnekėsim, ne? Bet puolimas. Realiai baudos 50%, tritaškiai apie 20 gal, dvitaškiai 35 gal, nu grubiai. Nu, jūs pasakykit, nu, netgi su gera labai gynyba, ar gali, nu, at, gera gynyba prieš Lietkabelį laimėti. Jau netgi su gera, su tokiu puolimu. Nu, realiai, aš manau, kad sunkiai, nes vis dėlto Lietkabelis, šitas Neptūnas yra gera komanda, puolime tikrai pataikanti viską, jiem kai leidė tritaškius, kaip sakant, įsimėtyti, nu, jie pajaučia žaidimą. Čia normal. O ką liečia gynybą, nu, tai aš, žinokit, aš sakau, su vyrais ir šiandien ryte šnekėjoma šokė. Kai mes susitarėm ir Janavičiui leidžiam kokią 40 tritaškių mes, realiai jie žaidžia 4 prieš 5, tai mes vis tiek, pavyzdys paskutinė ataka, Janavičius gauna, iš galo žmogus bėga, o ten paduoda. Nu, va, šito dalyko aš klausiau žaidėjus, paaiškinimo nėra. Ir realiai mes šiandien, jeigu taip viską sudėjus, tai kiekvienas žaidėjas kažkur tokia, pat, žiūrėkit, mes realiai kokie 80% pralaimėjo mikro dvikų. Pažiūrėkit, metimas Janavičius pirmas pabėgo, jau gėlą apibėgo kisielių pirmas pasiėmė. Nu, va, tas ir yra, krepšinį noras, ta, aišku, galima sakyti, kad mes tie žaidėjai, Lachlano, šiandien tikrai užpikau, neleidau žaisti, tie žaidėjai tikrai daug minučių žaidžia, ir Edvinas, ir gal kisieliui, pagal metus tikrai 30 minučių ten negalima duoti žaisti. Bet šitoj situacijoje, nu, nėra, ne, aš sakau, keli žmonės gali pagirti. Ta Edvinas, aš manau, normaliai Kalilas, Kozistoji, šiandien lygtai jau išėjo Šaulys jau kažką, bet numatosi. Bet įsivaizduokit, nu mes, kaip aš sakydavau, žaidžiam su vienu penktu ir dabar su nuliu į žaidėjų. Sutinka. Ramanauskas, Lekontė, kaip atrodo. Nu, blemba, nu, su tokia, tik tai man žinot, aišku, ta žaidimas jau sakau, aš ir taip galvoju, kad mums dabar ta krizė tokia, mes turim iš jos, iš tos dobelės išlys, bet, nu, bet mes, nu, nieko nežaidžiam. Nu, realiai nieko nežaidžiam. Ką mes susitarę? Gynyboj, pavyzdžiui, va tie, ką padarė šiandien, aš jiems sakau, parodysiu, ką mes susitarę padarė, mums super išėjo, 8% gynyboj, bet mūsų visur klaidos. Ir svarbiausia, žinot, kas yra svarbiausia, kad vienas, antras, trečias, aš jiems sakau, pavyzdys, mes baigiam antrą kėlinį ar pirmą, 3 baudos, ir 2 sekundės žaidžia prieš Lekontę. Ir mes pirmas dalykas nesugebam subauduot, likus 2 sekundėm, kai veržiasi. Antras dalykas, gale Andersonas stovi, užmigęs, tas da, numeta iš pokašės vietą. Nu, kas čia? Va tai yra nesusikaupimas, tai yra kažkoks, nežinau, man, ne, aš sakau, šiais metais, kaip sakant, aš nenoriu nei dabar ant tų žaidėjų, kaip sakant, ten taip, nežinau, čia gal, žinot, kažkokia tikrai didelė duobė, bet nu, man, nu, kai atvažiuoja legionierius, pats tas Andrusas, man aš šiandien ryte, nu, rodik norą žaist. Nu, visur, visur kažkas, nu, nežinau, žinokit, nu, šneku, žinot, kažkaip, sakau, jau vakar, suprantat, vakar šnekėjom su vyrais, jau padarėm tokią pauzę, viską, ir pasišnekėjom, taip, lyg tai viską supratom, nu, toks, bet matėsi, aišku, kad biški mes visi, vis tiek neteinam į tą, matosi treniruotėse. Nu, bet lyg tai, vat, patvarkim kai kurius momentus. Atrodo, ten buvo vidinių truputį, juos susitvarkim. Nu, galvojo, bus gerai. Tas pats. Kaip įsivaizduojat dabar prikelt komandą psichologiškai visų pirmai? Tai vat, yra, žinot, psichologiškai yra vienas dalykas, yra prikėlimas psichologiškai. Aš manau, net Juano grįžimas mūsų neišgelbėtų. Nes Kalila žaidžia neblogai, gerai žaidžia. Paėmusis ir tikrai ginasi, kiek gali žmogus 30 kiek minučių žaidė. Įsivaizduokit. Nu, negali centras aktyviai, nu, vis tiek, bet ir tai, jis tikrai gerai žaidė. Grįžtų, pavyzdžiui, Juanas, viskas gerai, dalini tą laiką, bet visas mūsų kitas perimetras. Nuo Lekontės, visi. Suprantat, va, realiai nežaidžia tie žmonės. Trečia, ketvirta pozicija, pirma pozicija. Absoliučiai.
Kozys, koks žmogus, tai yra kovotojas, tai jam gali dar tikrai, nu, vaikas kovoja, kiek tu perimtų tokiu, nu, nu, nežinau, aš sakau, kaip, aš net neįsivaizduoju, nes atrodo, pasišniekė viskas gerai su žaidėjais, bet, nu, davaitė, mes darom, išeinam į aikštelę, nieks nesigaun. Išliekom to, kaip suprantu, ne tik geresnę pataikymą pritruko vienas iš 9 metimai, bet ir geresnę vadovavimą. Taip, ir taip, ir vat šitas dalykas, bet kas ir yra tiem žmonėm, kurie grįžta iš po traumų. Jiems svarbu, aš manau, pataikyti tuos metimus, šiandien metė tuos 3 metimus, tai jeigu jis pataikytų, gynėjai arčiau truputį eitų, paskui tas atsirastų 2-2, bet, nu, ir aš sakau, pas mumi, vat mes, kai žaidėjom prieš mėnesį, vaikščiau labai gerai kamuolys. Perdavimai tokie. Dabar aš sakau vyram, nuveina kamuolys į kampą, jeigu tam kampe kas, nu, normaliai priešininkai apsigynė, tai mes ir žiūrim, liekam 10 sekundžių tam kampe. Mes net nežiūrim, kad vakar, sakau, šiandien, sakau, vyrai neišėjo, stumkite į vidurį, iš vidurio žaiskite 2-2. Nu, lyg tai visi viską supranta. Bet sakau, nu, tai aišku, nu, žiūrėkite, paprastą dalyką. Vidutiniškai Lekontės 14 taškų. Pridėk. Nu, čia labai paprasta aritmetika. Nereikia 14. 10, 5 asistai, kaip va, viskas. Kiti žmonės, nu, iš karto kitiem lengviau. Bet aišku, mes su tokiu pataikymu prieš jų, nu, mums sunku atsilaikyti. Mes dar ir toj gynyboj, faktiškai, Klaipėda yra galinga komanda. Antroji pozicijoje žaidžia Jogėlą, jie aukšti. Jie tvirti, aš sakau, jie mums tikrai neparankų žaist, nes jie visi realiai už mumį didesni savo pozicijos. Tai į tai mums jau sunku su jais, bet jeigu mums dar su tokiu pataikymu, nu, aš manau, kad mums sunku labai. O sakau, kažkaip reikia vis tiek iškest, svarbiausia, žinot, reikia padaryti taip, kad mūsų sirgaliai taptų tokį kaip Žalgirio, tolerantiški, suprastų visus pralaimėjimus. Biškį papiktų, bet iš kitos pusės čia yra krepšinis ir jūs pažiūrėkite, aišku, mes tikrai galėtum sukovot, ta prasme, 10 taškų, viską, nuliktai, bet visose komandose mes šnekėjom šiandien prieš rungtynės, tai realiai atsiradus kokiai problemai, žiūrėkit, pati pradžia, problema pasvaly žaidėjais, labai sunku, ir treneris nieko negali padaryti, nu nėra, blemba, žodė, blogai. Tas pats Utena nuvažiavo į Šiaulius. Nėra. Žiūrėkit, Šiauliai, pradžia kaip pradėjo. Ir jie dabar be jokių traumelių žaidžia visas. Pažiūrėkit, kaip eina. Aš manau, mūsų lygiai tai yra labai svarbu. Ir kai visi sako, ir aš, tą komandą, tu minimaliai turi tų pinigų, ją komplektuoji kažkur rizikuodamas. Paimi geresnį pirmą žmogų, antrą blogesnį. Pirmas iškrenta lieka, penktas, nu, ką padarysi? Reiškia, mes, nu, da, kaip sakant, mums reikia arba truputį biudžetus, kaip sakant, didinti, nes kai vienam dviem žaidėjus iškritus mes turėtum nedaug nukentėti. Taip ir. Tai jūsų komentaras apie rungtynes. Visų pirma, noriu pasveikinti komandą, žaidėjus, miestą. Važuojam čia sukaupusi. Ir žinojam prieš rungtynės, kad čia nėra žaisti lengvai. Tas parodė, kad žaidėm prieš KMT. KMT rungtynės buvo čia sunku žaisti ir mes tik laimėjom paskutinis ketvirtą. Šiandien lygtais žaidėm laisvai, bet norisi daugiau dar, lai mes dalintus kamuolį. Padarėm 17 klaidų. Čia per daug ir, nu, kada mes pradėjom dalintis kamuolį, tad viskas atrodė gražu, pataikėm, kas yra gerai po to po įmestų, visada grįžtam gynyboje su didesnė energija. Nu, toks būtų komentaras. Kiek atitrūkti padėjo tas neįprastai geras pataikymas iš toli šiandien? Nu, kaip sakiau, kada pataikėm, mes taip pat pataikėm prieš Nevėžį. Pirmoji pusė, po to nepataikėm ir jau žaidimas atrodo kitaip.
Aizekas Bontonas po truputį panašu, kad įsivažiuoja? Nu, atrodo, mes daug šnekam su juo. Bandžiau jam paaiškinti, kaip čia žaidžia Europoje. Ir, nu, kaip matot, nu, žaidimas rodo, kad tobulėja. Turbūt vienas iš pagrindinių pranašumų dar buvo priekinė linija ir atkovoti kamuoliai? Taip, taip, taip galima sakyti, kad taip, nu, čia 26 prieš 44. Aišku, kaip aš sakiau, kad daugiau norėtų, kad paduotų tą pasą dideliam ir jis ten sutvarkytų ar išmestų tą kamuolį. Bet šiandien, nu, Malačiai Benas pakavoja ir iš tos atkavotus jis gavo taškus.